Daugiau nei 800 pareigūnų ekipažų tiek imsi sustiprinto patruliavimo ilgąjį savaitgalį. Policijos vadovybė išskiria kurortus, esą būtent ten patruliai dirbs gausiausiai. Savaitgalį nebus taikomi gyventojų judėjimo ribojimai, kaip buvo per Velykas. Tačiau pareigūnai stebės srautus ir magistraliniuose keliuose prie įvažiavimų į miestus, parkų, paplūdimių. Jie galės, kada nusprendę stabdyti mašiną, paprašyti vairuotojo pateikti dokumentus. Bus tikrinama, ar keliaujantys žmonės nėra įrašyti į sąrašus tų, kuriems privaloma izoliacija. Išskirtinis dėmesys žadamas smurto artimoje aplinkoje prevencijai. Esmė yra ta, kad ir sušvelninta daug. Pradės dirbti visos parduotuvės. Bus galima apsilankyti ir lauko kavinėje. Bet pagrindiniai dalykai išlieka. Karantino nieks neatšaukė, ekstremalios situacijos nieks neatšaukė. Dėl to pagrindinės trys dalykus mes turime prisiminti, to laikytis, jau esame įpratę, tai neturėtume atsipalaiduoti ir šį savaitgalį. Tai yra dėvėti kaukę viešoje erdvėje su tam tikrais palengvinimais, bet prisimink, kad ją visada turime turėti su savimi. Antras dalykas – nesibūriuoti, laikyti socialinio atstumo, kur bebūtume. Ar parke, ar prie parduotuvės, ar eidami į kapines. Tai tos dalykus ir kontroliuos mūsų pareigūnai. Visų pirma, viešųjų erdvių stebėsena, parkų, skverų, paplūdimių, kitų tikėtinų žmonių susibūrimo vietų stebėsena, kapinių ir jų priežiūrų ir jų prieigų kontrolė, eismo saugumo stiprinimas ir įvažiavimas į kurortinius miestus kontrolė. Tai šioje vietoje patikslinsiu galbūt atsakymą į buvusį klausimą, kad mes pasiliekame savo teisę pasirinktinai tikrinti transporto priemonės ir taip pat tikrinti transporto priemonėse esančius asmenis, ar jie atitinka visus karantininius reikalavimus. Na, lygiai taip pat prekybos, pramogų, paslaugų ir maitinimo įstaigų kontrolė,